Tai va sakėt, jūs nebevaikščiojot? Ne. Prieš 4 metus? Prieš 4. Jau taip blogai buvo čia. Vaikas dar ateidavo į čia ir nuvesdavo į polikliniką, jau įsitvėrs taip rankaus įjau. Ir dar kai pradėjau eidvai į bažnyčią, melsti stipriai, tikėti Dievui. Ar Dievo neprašyt nieko, nieko nežadėjot? Kiekvieną sykį prašau Dievo. O tada, kai šventas Dieve, šventas galingasis, šventas amžinasis, pasigailėk manęs, sergančios. O Dieve, kaip melčiausi, tikiu aš jums ir sakiau, Jėzau, myliu tave, gal paskutiniai žodžiai mano, bet buvo taip panašiai ir buvo, kad čiut ne paskutiniai. Ir prižadėjau Jėzusui 100 000 kartų aš tau kojas, Jėzau, bučiuosiu ir nepleisiu rytas vakaras. Kaip man norėjęs gyventi. Verkdavau tiesiog. Nu ir žinokit, vienas sykį moment čia, va, šitoj bažnyčioj. Petro Povila. Ir, aha, nu ir žinok, įsitvėrė, va, taip blauzdos kojų. Jėzus, kurį yra čia prieš kambarį, didelis Jėzus. Nu ir bučiuoju kojas ir įsitvėrusi žiūri, Dieve, būk geras, gelbėk man, stiprink man. Ir žinokit, pražiūrėję Jėzus, man žiūriu ir sustinga va taip. Turiu įsitvėrus už kojų ir visą nugalvos į kojų. Perėjau tokie širpulyje ir netitraukti rankų staigi negalėjau. Ir dar Dieve, aš sakau, kaip čia pražiūrėję, žiūriu tiesiai į akis Jėzusui. Mėlynos tokias gražias akis. Žiūri, tada paskiau atsitraukiu, atsigavau kažkaip, tokia paimė man stiprybė ir vėl nuo toliau dar poterius kalbų, dar išgloščiau kojas gražiai ir perėjau namo ir galvoju, niekam dar nesakiau, niekam paskiau, tai gal juokias iš manęs, kad man... Taip atrodo, sako, tau gal taip atrodė, vaikam pasakiau. Sako, ne, man, nu gal ir matėjai, sako, bet kad žiūrėtų. Nu man matės, kad žiūrėjo tikrai žiūrėjo. Ir nuo to sykio pradėjau veikti, kiek vieną dieną, ryts, vakars einu. Dar iš pradžių kunigai nenorėjo duoti man komunijos Kristaus kūno. Ėjau, sako, eik pas kleboną, nuėjau, paprašiau, nu tai galima, sako, duosim tau, jeigu prašai. Ryte ir vakare? Taip. A dabar jau, va, tai įstatymas išėjo kitas, jau jamakas ateina, kiek ein mišių, jeigu tu už kitą melsėsi, kitą intenciją visai. Ir galima imti jau. Ten, matai, man... Kaip čia dabar pasakyti? Apie kokius metus tai buvo? Mirė vyras, aš likau viena. Labai liūdėjau, verkiau, tiesiog neįmanomai. Davi šiek tiek vis dar gyvendavo. Paskiau, matai, gyvulių buvo, pradėjau parduoti tuos gyvulius šiek tiek. Tuoj užpulti žulia, kad tik kas man. Nu ir labai sunku buvo begyventi. Nu, aš užsitaisydavau, taip būdavo didelis tas namas, užsitaisydavau stipriai durys, kad man nieks neišmuštų, neįveitų nieks. Aš ir miegu. Nu ir, žinok, vien momentu, tuk, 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 taip stipriai belgš durys. Nu, galvoj, kas čia, nu vis tiek reikia, tokį, ne baimė, ne kas, reikia man atidaryti tas durys. Visų pirma, klausiu, kas čia? Sako, aš vyra. Jonas, mano vyras. Taip. Na ir gerai, aš tikš dvejus suverimus duris, buvo atidarau tuos duris, bet jis nekalba ir nesirodo, man tik nugarą atsakė. Ir taip, tapu į sodą ir nuėjau, nubėgau. O aš palikau
Тардорі ir žiūriu, kad man balta visas kiemas, nei medžių nebėr nieko, nei kojos nematai, kur padėti. Iš kambario, iš prieš kambarį nebegalima išeiti, ten gongas tokia virali, tokia prieš kambarys buvo vienu žodžiu. Na ir aš, ką jie ir stovi ir žiūriu, aukštyn, kas čia dabar gausis toliau dar įsitvėrus durų. Nu, žiūriu, toks va, tokia didumas, stulpas. Ir, žino, pasidarė tas stulpas, ant to stulpo atsiradė Marija su kūdikiu. Šviesos stulpas. Tas stulpas pasidarė toks melsvas ir Marija kaip ir tokia skarytė užsidėjus ir turi kūdikį ant rankų ir prakalbo man. Ir pradėjo, sakė, tu neberk, saka, ir nebijok, mes tave saugom. Aš klausau, žinok, daug ką man viską sakė jin ten, ir išgyvenimą, ir sakė, kad tu būsi, gyvensi ilgai, būsi ilgą amžį ir baigsi gyvenimą mieste, ir sutiksi mieste labai gerą žmogų. Bet nesakė, kad ten, ar ten iš kunigų bus, ar iš šventukas, nesakė šitų, tik gerą žmogų. Bet tą žmogaus, tai tik tai saugokis, nepamės. Ir su juo bendrauk visą gyvenimą. Labai tau sėktis visų. Nu ir tik kaip šitaip ten jau, kaip baigės, dar tą Mariją man prašė kryžiaus pastatyti. Už tuos visus pabaigoj paprašė kryžių pastatyti. Toj vietoj dar sako, nu, kaip ant rytojaus, aš matai, ne taip pasakau biškiai. Ant rytojaus atmes akmenų ir ant to akmenų pastatyti kryžių. Toj vietoj, kur akmenų kris. Taip. Nu ir dabar aš vėl ant rytojos stoviu durų įsitvėrus, tas pats vaiks atėjo, kada mačiau tą Mariją. Ir, nu ką, žiūriu, Dieve, mano tiesiant mano namų ir atskrend ugnės didžiulis gabals. Mat seniau būdavo, kad lėktuvas sudeg, ar ten palidovas koks einu, sako, aš taip žiūriu. Nu tiesiai atrodė, kaip žiūriu iš aukštai, kad jau ant mano tvarto. Nu, sako, pašyla gražiai, negant dabar mačiu Marijo, dabar taip man pasirodė, o dabar jau ir akmukas atskrint. Nu, dabar jis bijo vaiti vakars, bijo tų žuliakų, šunys loj, neįs. Ryte per naktį, kaip po tokiom visokiom baimė, matėmis, nėjau aš naktį, nieko nežiūrėjau. Atsikėlė vankstį rytų ir mėgot nemėgojau tą naktį. Nu, jį nužinu, kad randu, taip žoliai stipriai apdegus, a tokia gilumą akmoje krytis į šitą žemę. Ir va taip toks didumą, gal kokie 3 kilogramus svėrė, gal 2, nu, nesvėriau. Nepriveikiu iškasti pagaliu, jau vėl ten už tvartų man nukryto. Į kiemą pasijėmiu kasvą, iškasiau. Buvo šaltas, juodas apdegis, bet aš jį su žolim paėmiu tų akmenų, nupurčiau. Tuos dydomų, bet dydomų tą nupurčiau ir įsinešiau kambarinį, pasidėjau ant šito televizoriaus, didelis televizorius turėjo prie durų. I tas akmo buvo, aurytė anksti atbėgo, atvažiavo, nu, kaip visad mano ten vyro draugai buvo, man da, kaip po mirties vyra, tai užvažiuodavo veterinors vyriausias. Kaip tu, nu, labarytė, kaip tu gyveni, kaip kas, kad tavo gyvuliukai sveiki, sako viskas, bet man visokių kaip dien, taip naujiena. Na ir pradėjęs atikas par naujienus, sako, va, kad Marijų mačiu, nesakiu, sarmata buvo.
А kad akmenį, tai sakiau. Nu, jis sako, jis pažiūrėjo jį tą akmenų. Atiduok man. Ne, sako, man liepė niekam neduoti, Marija. Liepė ant kryžių pastatyti ant tų akmenų. Jis paimti iš man ir išeikiu per duris. Aš turėti susistumdę mes abu. Paskiau jisai jį matą, kad su bumkučiu pajabotis. Nu, atėpečius toks, kaip kaime toks buvo pakur ir ten kačergytė ten buvo, kirvelis, nu, tai įrankiai. Ir supranti, pačių pa kirvelį tiokš pusėj nusikerta. Nu, ir sako, tau dėms nepadės vis tiek. Nu, ir niekad tai praėjo tas to dien. Jis pasiėmė už kokias keletų valandų sūnus atvažiavo pažiūrėti, aš jam parodžiu. Nušautas, mėlynas toks, sunkus, žinok, nėrti baisi sunkus, bet posunkis. Mėlynas, melsvas, baltas, labai gražiai. Ir žymą nuvedžiu parodyti, kur tas akmuo buvo. Nu ir ką jis sakys. Ir nieka neėmė tą dieną ant rytojos. Atėjo paimt akmeną, pakalbėjo namuose, sako, mam, man duok, sako, aš jum visai neduot tą akmeną, man reik, sako, tą akmeną, sako, parnešiu. Nu ir taip palika ir šiandien, aš nunešė parodėt būktis paiksėje mokykloj, mokytojais prašė tas mokytojais ir pasiėmė tų akmenų ir nebetydavė, a paskui kaip nuvėjo paprašyti. Kaip aš užprašiu, kad turėt pernešti. Sako, mes šiukšlių dėžę įmetėm ir nėra ten tas akmuo visai niekad iš ją nebuvo paprastas akmuo. Nu, taip ir palyka. Už kiek laiką, supranti, vėl atvažiuoji marčios mano, dukor į dvi marčios. Ir supranti, jas man pradėt barti. Sako, mama, nekalbėk niekam, sako, pastatys tave už durną. Nu ir sako, leistatą už durną, bet ką aš mačiau, sako, tai ir sakau. Nu tai jas jau pradėjo mums armatą. Nu ir, nu kągi, jau nebėr tą akmeną, nieką. Įžypt vien moment, tas Marti, to sūnaus, kur paimė tų akmenų. Nu, jie linksmiai pabaliavoti, ten aplankyti vien žodž gimė, sūns draugą ir tą aplankyti sūnas. Niekai biški, sako, ten neįgėrė, nieka, tik nuėjo, Algiuks nuėjo pažiūrėti tą vaiką. A Marti mana šoka su tuo vyr po, ir sušyla, ir buvo balkons. A balkons be grindų tik bolkiai. A tas išsikeitės išėjo atsividinti to žioplą. Nepažiūrėjo, kad tu išsikipėjai ir iš antrą aukštą ir iškryta žeminis. Sulūžavot. Tik ką ir užsimušė. Tai greitai iškvietė, susukė jo ten. Ir atvežė čia Panevėžį į ligoninį, tai buvo ir reumaciniam, visai mirė. Ir su Dievu pradėjo Šiauliuos, kažkur ten yra kažkokie. Nu, vienu žodžiu, šventai su Dievai gyda. Tai jo ten vežė daug sykių labai. Ir, matai, jos netikėdamos ir paėmė. Ir aš paklausiau, sako, jūsų tie ir aš važiavau sykiudien. Ir daug kur ir vaikai važiavo, o jį nebepaėjo visai, jo reikia nešti ant nasilkų. Ir nuvežė autobusą ant nasilkų, savo autobusą. Nu tada, ta pradėjo ten žiūrėti, jis sako, paklausim Jėzusą. Ir ten, nu, aš nežinu, kaip tenai jos jin gyda vien žodžiu su. Yra koplytytė mažytė, bažnytytė tokį ir ligonius gydo. Ir jį, aš paklausiau, sakau, va dabar jas visas netin, kad aš mačiau Mariją. Sakau, dabar jūs man pasakykite, ar mačiau ar ne, sakau.
Ну ir jin žiūri, žinok, sako, tuoj pasakysiu. Nu į tokį kampą, ką žinau, jį taip pažiūrėjai. Jis sako, viską, ką tu sakai, viskas teisingai buvo. Va ir man šitai buvo, sako, viskas. Tau, sako, didžiųjų laimė ten, bet tu nemokėjai pasiimti tos laimės. Ir akmuo tau buvo stipriai geras duotas ir reikia kryžius, o kryžius ir šiandien dar nepastačiu pinigėlių, kaip neturi, o žemės negaliu parduoti ir taip ir lyka dar vyžado, ar pastatyti, nežinau. Tai va visiems, tas, kur pusė akmena nukirta iš prutėje. Ir akmens nebėra, pasimėtė tas akmuo? Tas akmuo pasimėtė, prašė datą. Skaičiuokim, nežinau, nei neburtininkė, jį kažkui kitaip pasivadintų, aiškerėgė turbūt. Ir kad atnešta akmenų, į kurį jį paims, kur rasi aš tada paklausė, vildas sveikas, stiprus buvo ta veterino redaktorė vyriausia, sako, kur tu padėjai? Ai, sako, aš pats nežinau, kur aš jį numėčiau, tų akmenų. Tai vaiks paimėti, vilkas, va taip ir pasižiūrėti. Nu ir nusimėtė tas akmuo. Ir išprutėjo tas daktars ir pušė dienų beprutys. Kažkur apie Vilnių, kur tu tai naujau, ne, kur tie ir beprutžiai. O to Maltmaną, va, kas atsitika, a kitai Malčinsulcs beprotą ir biškį lyka. A dukra amžinai serga. A su vaikai neprisidėjo niekur. A būdų ir stiprus veikus. A tas visas trys? Visas trys. Ir vis nubaudėjau, man nubaudėjau už tuos baisus sudegė namus. Ir man dar net beveik ir sakė, kad tokį, jeigu nepastatys, nepastačiau kryžę per 5 metus. Vot ir tas įvykau, po tuo įvykiu, matai, atvažiavau vyras, prisivežė man sūnus, metus pagyveno, nebegalėjo, bet Dievas davė, ten nėra tokias didelis namai tie, senobiniai, namus buvo priestas padarytas. Nu tai labai daug pinigų gavo, 80 tūkstančių gavo. Už tik ne už žemį, žemėje dabar dar stovi, už pasodybinį tų sklypelį ir už tų vietų. O už šitą ir dar buvo apdrausta, dar apie 20 tūkstančių gavo, daug buvo pinigų gal mano. Bet matai, čia nupirka tuo moment, kada buvo brangi žemė ir pasodybinį buvo brangus. Labai pinigų keitimus buvo, labai ten viską brangiai ir gavo. Nu, stebuklas dabar tai niekad iš to vietą labai negautų. Ir gavo 80, čia draudims, man čia nupirka. Nu ir da nebaigt, matai remontuoti, tai nepabaigtų. Bet visur nebuvo vandenį, nebuvo dujų, nebuvo viskas subėdė. Labai brangiai kainavo viskas suvesti ir prašyti žmonių. Čia per kiemo reikia iškasti. Tai daug. Ir išėjo jiems tų pinigų, gal tik kiek lyka, ką žinau, bet... O daugiau Marija nieko nesakė kitą kartą? O kitas iki vėl man, aš tada jau sapnavau. Nebemačiau, sapnavau sapniai, už kokių, gal po to aš čia jau gyvenu. Ir sapnavau taip, kad man liepia pastatyti kryžių toj vietoj, kur tas nukryta akmuo. O nukryta ten už medžių, už malkinis, už tvartą į teptukę tarpą. Kad ten nebuvo galim kaip ir tą kryžiaus armatą statyti prie šitą toj vietoj. A trečią sykį vėl, ne trečią, antrą sykį jau čia išėję, vėl prašė man atmeruoti 25
mitras, nu tos vietos, tu žinai, sakė. Nu tas vietas atmeruo 25 metrus ir pasatyt toj vietoj kryžių. Ir išmetė tad man iš dangaus, tiek žmonių mačiu daug, danguoj, dangus apnavo tada. Tokių, bet visi menuoti. Kaip su kelnim būtum, ir visi su pagalys negalim rankom paimti tų akmenų. Ir išėję ten, kaip ir dievus, ot, ir įsakymų duodų, tie dirbu ir niekaip negali skėlas to didžiulą dangaus. Va taip sapnuoji. O tu akmenu atridenį prieš kalnį. Kiek jie dirba, dirba, bet išmetė 5 akmenus toks. Didel vienu, da, kitus aš stovi ir žiūriu. Ir išmetė į liepę toj vietoj pastatyti kryžių ir dar po šiai dienų nepastačiau, tai nežinau, kas čia dabar da galima būti bėda, nelaimė. O tai matėt, kur tie akmenys nukrito, jeigu jie išmetė iš dangaus? Taigi ten, nu mat, aš sapnavo, bet jie išmetė, kad ten nėra tokių, kaip aš mačiu, didelis akmenus, tokių mažyčių, tai gal ir yra. Kad jie ieško tomu dabar mano ten žemė ir žolė. Ir reikia ten ieškoti jų stipriai, bet reikia iš tos vietos vis tiek iš tos sudybas paimtų akmenų, jeigu statant. A mani vaikai neleidžia, sako, tu pastatysi, jau kėtė tais nuvers. Nesvarbu, nuvers, nenuvers, jūsų darbas pastatyti. Jeigu yra apsauga, jeigu jūs saugojo, tai saugos ir tą kryžių. Jūsų užduotis pastatyti, viskas. A dabar čia jį toks, tų namų savininkas būl, 90 metų jam yra. Tai aš ją pradėjau klausyti, sako, kodėl čia man toj vietoj vis sako pastatyti kryžių čia. Toks kampas viską. Nu tai jis sako, kad buvo kryžius labai senai, sovietų laikais, kaip ėjo karas, tada tų kryžių, jis da primentų kryžių. Sako, aš eidavo mokykloj, po to kryžiams tau žlypdavo, sako, ne pat daug toks aukštas. Ir ten, sako, žaisdavo mundą nuvydavas, subotagas, žinai, seniausiai tėvai. Nu ir, sako, ir buvo paskiaudinga, jis ir dabar nežina kur. Gal pakasts jis ir ten apie tą vietą, kaip tik, kur man reikia statyti. O gal ten tikrai užkastas? Gal pakasit ir rasit? Nu kas tie žino, kaip todėl ten buvo dozerių, bet ten kasė plentų tvarkė ir kasė Vainskį šie po apačių savietų vaikais yra, bet nu, kad nieks ten nerada negirdyti, kad rastų kryžiaus, kryžių kur. Gal išvežė, a, kaip akmenų kur nors. Galėjo. Kas tai žino, o kad buvo, tai buvo, o kad avarijų ten be galo žmogus paskui žmogų. Beveik kas keli metrai ir žmogų žuvės, kaip aš gyvenu ten Stanionios. Tai jūs ir draugė žuvo tenai? Taip. Kaip tenai buvo? Nu kas tai žino, čia buvo. Nuo pradžių, kaip jūs susipažino, čia draugavot, susidraugavot panvežį. Nu tai šita, jinai žuvo mašiną, nu jinai apiškom. Tai jūs kartu važiavot į Stanionis tada? Ne, kartu važiavom. Ji tada vieną vakarę įėjo. Ne vakars dieną buvo. Ir tai kas jį nerada? Sakėt, kad buvo kažkoks matymas, kad atvažiuoja mašina, kad jūs suspėjot į griovį pasitraukti, o jinai nepasitraukė į griovį. Nu tai... Šitą, kur žadėjo pinigus paaukoti to kryžiaus statybai. Aaaa, tai šitą čia miestą panevežėti jin. Danutė myrė jinai. Matai, mes jį labai jau aukot norėjai duvanoti, jį man į tūkstantį. Sakė, einam, statam tų kryžių būtinai kaip nors, įsirinkam, kur pastatyti, ten ėjėm ir matėjom tą kryžiaus statyti tada. Plento einam, taip sapnavau aš tik, kad einam ir atvažiuoj mašiną ir užgirdau, reik, kad traukitės, buvo, sako, jum nukirps visas, čia važiuoji. Renka žmonės mirčiai, dar jin buvo sveika ir stipri, jo taip pasapnavo.
ir įvyka už kokią mėnesį, mat, kraujavyžys. Ai, aš galvoju, kad jie avarijoje pateko. Tai ne, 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 nepateko, taip sapnavau, o jinai jo paėmė, o aš nusileidžiau į griovį, aš likau ten besapnuodama, kad aš palikau ten toje vietoje. Na, tai ta draugė ir numirė kraujo vėžį. Nu, tai jin čia da pasirga, pradėjo lūpus. Na, da iš pradžių pylė kraujį, da pakeitė, bet nieks nebesilaikė. Jin buvo sirga kučių 5 metų kraujo vėžių anksčiau. Tik ji niekam labai nesiaiškina, savi žinoja, kad serg Vilnių gydė jau ten. 5 metų išlaukė, labai puikiai moteris. Ir žančių vadovė buvo jį dar. Vat ir pasimirė. Tai dabar neseniai dar įėjo praeitą mėnesį. Mišės aš už ją užpirkau, užprašiau Danutė. Nugi, nu kas čia žino, kaip ten įvykst viskas. O dar dabar ir man, aš nežinau, man tai pasisapnuoja. Nuojauta tokia būna. Aš jaučiu, ar kas bloga bus, ar kas aš žinau, ar kas aš pamatysiu bažnyčioj, ar kur aš vat, pasapnuosiu. Jau ką nors. Ar pamatysiu, man pasirodo, va dabar nesenai, tai kažkas iš savų mirs. Ar kokią žinią gausiu. Gal gerą, gal blogą, nu ką žinau. O galva jūs čia dabar nesenai visai. Kokia pora savaičių atgal. Pamačiau, žinokit, tik įdomiai bažnyčių, kur yra, matėjai, kur kunigai meldžiasi mišės laiko, buvo adoracija, aš pavėlavau į adoraciją biškutį truputį ir nuėjau vėluotai, taip jau kunigėlis meldės viens prie adoracijos, daugiau, ne per daug žmonių buvo, da. Aš atsisėdau, atsiklopiau, pasižegnojau, pradėjau melstis, meldžiaus įsmegiau taip stipriai akis į tą rituliuką, tą, kuris sakramentą Kristaus kūnus ir kraujus, kuris tuo moment versta gyvum kūnum ir kraujum. Tai aš tada, man kažkaip žinok, taip žiūrim, atsako, tuo moment, ko prašai, tą išprašysi Dievo. Labai reikia melstis ir žiūrėti. Nu ir žinokit, aš taip meldžius, man kažkaip dingti stiprai, kad reikia pakelti galvą aukštyn, atsitraukti nuo to sakramento. Pakeliu į vieną šoną. Vėl taip gražiai, balta, balta gražiai. Ir žinokit, ten aukštai, ne žemai, taip kaip būtų antram aukštai. Na ir supranti, visur balta, a čia toks lygmelsvas, toks dugnas, taip sto per visu. A čia raudonas ir mėlynas vis spalvotas Jėzus. Čia taip iki pilvą užsirėmės ir vašyti, bet žodžių nieko. Taip, kad sakytų, kaip mišės, viešpat su jumis, va taip. Gražiai iškėtis ranks, nu Dieve, žinok, vėl parvysiu perėję, susijėms rank, žiūrėjau. Ir taip gražiai altoriaus pusį nuėję, tas vis. Neilgai buvo. O taip tai, tas kaip dangui, kada yra tokias putas, tokia lengva, lyg sniego, tokie gabalai, taip iš tų gabalų išėjęs Jėzus. Nu kaip gražiai mačiau, tai dar nuvėjo vienam čia kunigėlis, kuris adoravo. Sakau, aš ir zakastėjėjau. Sako, žiūrėkit, ką aš mačiau, kaip čia ir kas jūsų čia apšvietė tų viršų, sako, tokio tuštumo.
Kur sako, sako, nu ten, kur jūs mišės laiko, tas staliuks nedidelis ir aukštas to tuštum senų senovį, tai aš kaip ateidavo į tą bažnyčią, tai ateidavo su vaikais motinos, nedeisdavo vaikų bažnyčių, reikot būti su vaikais, jos ten užlipdavo. O dabar, matai, nieks nebein, nebelip ten. Nu, čia ir pasimatė, dabar, kada aš nueinu bažnyčią, man visą laiką ir kreipėksi. Pirmiausia, tą vietą, kur Jėzų sumačiau. Ir tikrai, va, taip iki pusė. Iki pusė, ne visas, bet rankas, va, taip. Iškėlės gražiai, žinok, o kalbėti, nu, gal sakė, gal negirdėjau, gal nieko, va, taip. O gal jau Jėzų anksčiau stovėjo taip iškėtis rankas. Man tik dunkelė širdin, kad pažiūrėt, bet visi ramiai žmonės, niekas. Niekas nematė. Gal niekas nematė, aš vėl susijėmė šitaip rankas. Žiūrėjau vėl į sakramentą ir galvoju, dieve, dieve, kas šį pasidarė, bus dabar. Aš į tą kunigėlę klausiu, sako, gal man jau prots maišas, ar akys sugeda, akys. Kaip čia man taip galėjo matyti, sako, nieko nežinau, kas tau galėjo matytis. Tai taip va, visokių tokių matas ir nuojauta būna, kur tu beėjus, kur tu bevažiavus, jeigu kokia nuojauta gerai, bus gerai. O jeigu tik jau sugrįžim bloga, tokia negerai ir negerai. Aš beveik žinau jau. Ar ten kokie visus matau, kokie žuliakai mane arklį pavogė. Kaip ir matau beveik tuos žmonės. Kaip ir žinau, bet aš bijodavau labai vieną, kad man nepadėtų vietoj kas. Man pranešdavo. Ir taip pasapnuoji sapnų, kad nemiegoti kambarį. Išeiti. Aš ir išein, tada ir žiūrėk, kad pažiūrėk, kokie žuliakai šaudo po kiemų šuns. Vienu nenušovė, bet tai tų papučtų nuo, nu, užmygdą. Nu ir aš visai gal dar žinys guliu, apsirengus ir žiūriu. Nebūli mano, kad man atrastų vietų sutriptų ar užmuštų, ar ką padarytų, ar išprivartų, da po jau nebūdavo, buvo.